Lietuva mini narystės NATO 17-ąsias metinės. Ta proga kalbame su krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku. Ministrė, pradėkime nuo pandemijos. Ir NATO, ir Lietuvos kariuomeniai teko prisidėti, bandant suvaldyti pandemiją. Kaip sekasi priimti tokį iššūkį? Na, kariuomenė turi padėti civiliams, vykdant taikos meto užduotis, tačiau pati kariuomenė ir NATO, tai mes patys, mūsų visuomenės dalis ir... Ir kariai irgi nėra atribuoti nuo pandemijos iššūkių, jie tokie patys kaip ir visuomeniai, tai yra suvaldyti reikia ir kariuomenė. Pernai dėl pandemijos buvo atšauktos didelės tarptautinės pratybos, išskaidytos į mažesnes. Ar šiemet taip pat teks keisti pratybų grafiką? Turiu pasakyti taip, šiemet jau buvo tokių pokyčių, tiesiog pratybos buvo stumteltos laike link rudens, bet kokiu atveju jos bus. Jau aš sakyčiau ir NATO struktūros, ir mūsų kariuomenė prisitaikė, kad vis tik tai tie pandemijos iššūkiai, su jais reikia gyventi ir tęsti darbą toliau, nes valstybės saugumo užtikrinimo poreikis niekur nedingo. Kaip tai atsilieps išlaidoms gynybai? Turiu pasakyti, kad išlaidų gynybai šiek tiek sutaupyta, nes patys suprantam, kad kažko negalėjom padaryti dėl pandemijos. Kažkas negalėjo atvažiuoti, išvažiuoti, vizitų sumažėjo, kai kurios pratybos persikėlė. Tai tų pinigų šiek tiek sutaupyta. Sakot, kad atsirado liktai daugiau pinigų, ar planuojate naujus įsigijimus? Įsigijimai krašto apsaugai planuojame dešimtmečiui į priekį. Dešimtmečiui į priekį numatomi poreikiai, kaip keisis, kažkas koreguojas ir jeigu mes, pavyzdžiui, kalbam apie artimiausių kelių metų įsigijimus, tai žinoma, ten kalbama ir apie nepilotuojamos aparatus, kuriuos būtų galima naudoti vadinamosius dronus kariniams reikmėms, kalbama apie mūsų kariuomenės mobilumą ir tiesą sakant apie tolimesnį ginkluotės stiprinimą, ugnies galios didinimą, oro gynybą. Tai yra tų poreikių, jie niekur nedingo. Mes savo silpnesnės vietas matom, nes jas mato ir priešininkas. Gal galite kažką paminėti, kažkokius įdomesnius pirkinius, apie kuriuos galima būtų pasakyti? Aš turiu pasakyti, kad bus atsisakyta rusiškos platformos ir sraigtas sparnių įsigijimas. Tai aišku, bus 24 metai, kuomet pirmieji pasieks Lietuvą iš Jungtinių Amerikos valstijų. Vis tiek tas pokytis yra svarbus, nes simboliškai po, sakyčiau, mūsų 20 metų buvimo NATO, tuomet bus 20 metų, mes pagaliau paskutinės rusiškos technikos atsisakysime. Truputį pakalbėkime ir apie politiką. Jungtinės valstijos turi naują administraciją. Ar jaučiate dėl to pokyčius NATO viduje? Ar Vašingtonas labiau prognozuojamas? Žinot, jaučiam tuos pokyčius, kad matom, kad Joe Bideno administracija tikrai aktyviai dalyvauja visose diskusijose ir žinau, kad vadovų taryboje dalyvaus nuotoliniu būdu. Bet Lietuvos saugumo užtikrinimui Jungtinės Amerikos valstijos anksčiau skyrė tikrai nemenką dėmesį ir ankstesnės administracijos metu jisai buvo netgi, sakyčiau, sustiprėjęs, nes nepamirškim, būtent tuo laiku Jungtinės Amerikos valstijos rotavo čia batalionus, papildomas pajėgas. Taip pat tikimės, kad tie pajėgumai nebus ne tik kad mažinami, jie bus stiprinami ir nuo to mūsų saugumas tik didėja. Jūs užsiminėte apie batalionus, turime du sąjungininkų batalionus, ar ne Lietuvoje amerikiečių ir vokiečių vadovaujamus tarptautinis. Kada turėsime naujų poligonų, ar vis dar stringa vietos paieškos? Ne, vietos paieškos vyksta, tiesiog keičiasi tos lokacijos, tikiuosi pasikeis, nes daug kas priklauso ir nuo kariuomenės operacinių planų, nuo tai, kur mes matome prioritetus, kur mums reikėtų pastiprinti ir tai tikrai nėra Šiaurės Lietuva. Kodėl sako, tikrai nėra Šiaurės Lietuva? Na, žinot, todėl, kad tuos pavojus, kuriuos matome ir kurie yra mūsų planuose, mes matome, kad rizikos didžiausios ir tai niekam nepaslaptis yra susijusios su ta Lietuvos teritorija, kuri yra tarp Baltarusijos ir Kaliningrado srities. Ir be abejonės
Mums reikia matyti tuos iššūkius ir niekam nepaslaptis vėlgi, kad savo laiku, kai prieš gerą pusmetį Lukašenka mėgino savo vidaus politikos problemas spręsti, na, tokiom keistom priemonėm, kad sutelkė kariuomenę prie Lietuvos sienų, tai Gožos poligonas, visai netoli Druskininkų ir buvo ta vieta. Tai mes tos pavojus turim matyti ir adekvačiai reaguoti. Jūsų kolega užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis NATO ministrų susitikime sakė, kad saugumo padėtis Baltijos regione negerėja. Rusija ir toliau elgėsi agresyviai. Tačiau Amerikai ir vakarams Rusija užgožė Kiniją. Ar jūsų vertinimui Kremliaus politika vakarai žvelgia pro rožinius akinius? Į Rusiją aš nemanyčiau, kad žvelgiama per rožinius akinius. Manau, žiūrima adekvačiai, tačiau mes suprantam, kad grėsmės neužsidaro vien tik tai Europą. Jos yra ir kitose pasaulio dalyse, ir Jungtinės Amerikos valstijos irgi turi reaguoti, kas vyksta Ramiojo vandenyno rajone, ką daro Šiaurės Korėja, kaip ir didina pajėgumus ir labai ženkliai Kinija. Tai yra, bet mes tikimės, kad nepaisant to, kas vyksta tolimuosiuose rytuose Europoje, Jungtinės Amerikos valstijos vis dėlto savo dėmesį dar pastiprins ir skirs papildomus pajėgumus, nes grėsmė čia daugiau negu realios. 2018 metais politinių partijų susitarime dėl gynybos įrašyta, kad 22-ais, tai yra jau kitais metais, ketinama priimti sprendimus dėl galimybės įvesti visuotinę karo prievolę. Ar tikrai kitais metais bus esminis sprendimas šiuo klausimu? Žinot, karo prievolės įstatymas, tai nėra tiksliau įvedimas, tai nėra vien tik politinis sprendimas, tai yra kariuomenės pasirengimas priimti papildomus šauktinius. Kariuomenės planavimas nuo to priklauso, kariuomenės resursas, nes kiekvienam šauktiniui aprūpinti reikia tikrai nemažų resursų, ir jei mes norime vesti visuotinį, tai reikia suprasti, kad tada mums reikia ir papildomų dėja, bet 100 milijonų eurų, ir juos mes turime turėti savo biudžete, kariuomenė turi iš anksto pasiruošti. Ir šiuo atveju čia tikrai didelis iššūkis, apie tai kalbame kaip, tačiau suprantam, neskyrus resursų, tai liktų tik tai politinis veiksmas, kuris nebūtų realizuotas. O mes norime, kad viskas, kas politiškai sutariama, būtų realizuojama čia ant žemės. Tai kaip bus? Tai aš manau, kad dėl 22 metų, tai aš negalėčiau garantuoti, kad visuotinis karinis šaukimas būtų įvestas, nes pagal karinį kariuomenės patarimą dabartinių pajėgumų, kurie vystomi, pakanka. Ir jeigu atsirastų papildomi resursai, tuomet būtų galima kalbėti kitaip. Taigi, ačiū už pokalbį su krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku. Kalbėjomės Lietuvos narystės NATO 17-ųjų metinių proga.